Yra pasidalinta dabar situacija, moteris išgirdo santykiuose, kad būtinai reikia kalbėti ir išsakyti, kaip jaučiuosi iš karto. Ir yra pabandžiusi tai atlikti su vyru, pavyzdžiui, ir jis išsijuokė, kad aš jaučiuosi, pavyzdžiui, nesaugi. Ir aš paskaitoje pristačiau momentą lygiai frazę, kad mes turime vartoti frazę aš jaučiuosi. Tačiau jeigu tu nuolat jautiesi pikta ir jeigu tu nuolat jautiesi nesaugi ir tai yra tavo emocinė priklausomybė, vyras atitinkamai į tai reaguoja, nes jūs pirmiausia bendraujat energetiškai. Kodėl jis išsijuokė tik dėl tos priežasties, kad tu neatlikai pirmųjų 3 žingsnių. Tu nepabuvai su emocija. Tu nesupratai jos, o iškart jo, aš išgirdau, reikia sakyti frazę, kaip jaučiuosi. Ir vėl bėgu nuo emocijos. Aš jaučiu, nu gerai, nekaltinu. Jau taip, jau labiau, jau hitriau, jau ten geriau sugalvojau. Nu, padėjo Roberta sugalvoti. Aš jaučiuosi prislėgta. Aš jaučiuosi liūdna, aš jaučiuosi nusivylusi, aš jaučiuosi apleista, aš jaučiuosi nemoteriška. Nu, sakė kalbėti. Nu ir jisai galvoja, kas čia per žodžiu. Tu, kai atsistoji į moters poziciją, tu pasakai, kad jaučiuosi. Bet dabar, kai aš kalbu ir kalbu, kaip aš jaučiuosi arba jaučiausi, aš būnu su ta emocija pirmiausia pabuvusi ir panagrinėjusi savyje pati. Nes paskui, kai mes eisime sekančiose paskaitose, jūs matysit, kad kai suprantat savo emocinės būsenas, jos jūs nukelia į taškus ir įgyjimo situacijas. Ir čia dar kitas dalykas, ką aš pristatysiu vėliau, bet čia noriu užakcentuoti. Tu negali bėgti nuo savo emocijų ir vartoti sąmoningą frazę. Aš jaučiuosi. Tu turi išbūti su savo emocijomis. Pameni, 3 žingsniai. 3 žingsniai. Pastebėti, ar ne? Identifikuoti, išbūti. Ir paskui tik iš ramybės būsenos atlikti veiksmą, eiti į pokalbį, priimti sprendimą. Šitie 3 žingsniai, jie turėtų būti atliekami raštu pačioj pradžioj visada, kad tai susiformuotų naujas įprotis. Ir paskui tau bus tai yra kaip normalu, nu kaip ir vairuojat su mašina. Iš pradžių drebėjo viskas, rankos, kojos, nematėt, viską reikia stebėti. Dar perjunginėt pavarą, nu atrodo neįmanoma, kaip dabar vairuojat. Muzika garsiausiai, dar jeigu kas nemato žinutę kažkam pasiunčiu, nu ir net nebesvarbu, vairuojat jau. Tai va čia lygiai tas pats yra su moters emocijomis ir emociniu intelektu. Pirmiausia, atrodo, nu čia tikrai visko daug, čia ir tą klausimą, čia ir taip. Paskui kūnas labai gražiai atreaguoja. Tau nebereikia ir tavo energija, aš dar pristatysiu daugiau praktikų ir gydymo praktikas, ne? Dabar čia irgi leidžia neutralizuoti. Tai va tas aš jaučiuosi gali būti kartais irgi bėgimas nuo emocijų. Ir tas vyras galvoja, ką tu čia dabar išvertei? Tu čia dabar pripasakoji, ką man su tuo daryti ir pasijuokia ir nueina. Nu, nes jis negali tau padėti pakeisti tavo vidinės būsenos. Būsena tai tavo viduje. Suprantate, ne? Ir ką aš pristačiau ir paskaitoju apie emocinę priklausomybę. Būsena ir emocija tai tavo viduje. Ir aš pristačiau, ką daryti kitaip, kad ta būsena keistųsi.